Sveiki, mano vardas Indrė ir noriu trumpai su jumis pasidalinti apie atmerk akis interneto ekspertas mokymus. Paskutiniais metais būriu savo komandą, taip pat dirbu ir su tiesioginiais pardavimais. Ir susiduriu su problema, kad nuolatos reikia ir reikia ir reikia ieškoti žmonių. Tai arba į komandą, arba kad tai, kad aš jiems kažką parduočiau. Iš tikrųjų, nuo to pavargau ir sugalvojau, kad tiesiog sukurti internetinį puslapį, kur žmonės galėtų mane patys susirasti. Tačiau vien sukūrus internetinio puslapio, to neužtenka, kad jie mane iš tikrųjų susirastų. Tai dėl to aš ir dalyvau interneto ekspertas mokymuose, kurių metu sužinojau iš tikrųjų daug reikalingos informacijos, kaip kurti Facebook reklamą, kaip kurti Google reklamą, kaip dirbti YouTube kanale. Ir tai panaudojau savo verslui. Turiu jau rezultatą, labai jo džiaugiuosi, žmonės patys man rašo, susiranda mane ir klausinėja apie tai, ką aš veikiu ir nori prisijungti prie mano komandos. Ačiū Ramūnai tau už tai, kad parodė, kaip galima susikurti tokį įrankį ir kas nori turėti tokį rezultatą, kaip aš turiu, rekomenduoju jums pažiūrėti atmerk akis mokymus.